O ką Gabrys veiks po rinkimų tokio atveju? Ne, nu žiūrėkit, jis veiks? Turi ką, didelį fondą. Nu žiūrėkit, ką reiškia veiks? Jisai vis tiek bus Seime rūta. Jis vis tiek turės 30 Seimo narių vietų. Nu jie turės. 25-30. Optimistas jūsų. Nu žiūrėkit, Vilnius. Nu, jei jūsų mes... klauso ir jiems šiek tiek palengvėja. Nes jie dabar savo prognozuoja gal 10, gal 8. Aš tik tais... Jūs gi reitingais juos aplinkėt. Ką? Mes aplinkėm reitingus. Čia yra mano komandos darbas, aš esu nustebęs. Aišku, kartu tai didelė našta man, nes tada aš esu ant muškės paimtas ir iš karto bet koks mano žmogus, bet koks beliko? Sąrašas. Ir pan... Ne, nesvarbu, Rūta, žinokit, tas, nu vis tiek, kaip tu jau gerai, išėjai, nu, bet tai tu ką gauni. Va. Nu, gerai, kur dėti, kur, ką jis įveiks? Jisai bus Seimo nariu. Kaip jis vis tiek bus, ne? Nu, jeigu neišina Europos komisijos, jis lieka Seimo nariu. Bet tai jo fanaberija, netalba jisai Seimo. Ne dėl to, kad fanaberija. Žiūrėk, jis bus toks pat, kaip tas nupušęs paviljonis. Jisai susiorganizuos Amerikos kažkokią nesąmonę. Ten, žinai, kaip yra domėna, žiūrėk, susiorganizavo savo tatuką. Tada jisai bus kokios nuo parlamento, ten Europos parlamento tarybos ten narys, žinai, kaip yra, kaip Kubilius. Na, buvo, tada... žodžiu, apsikabins kokiais apsikabins posteliais, jie važiuos, tada bus institutas, tada važiuos kokias ten paskaitas seminarus skaityti. Konservatoriai jie savo tą principą turi, plius rūta. Nu, žiūrėk, grynas pelnas pas jų yra 29-24%. Ne? Mokyklų darželių pelningumas 37%. Nu, tai kai tu gauni pelno 2 milijonus, 2 lemai yra pelno, susimoki 15% GPM, visas gyvenimo išlaidas nurašai ant mokyklos, nuo mašinų, nuo telefonų, nuo visko, viską nurašai. Rūta. Tau tik tais beliai eiti į LRT televiziją, kur Garbačiaus skaitė šlovins dievins Gabrielius Landsbergius. Tau reikės eiti į LNK, kur irgi bus, kaip sakant, skolą reikės atiduoti, nes Kašiūnas visas sutartis pasirašinėja į priekį ir nežinau, kas bus ministras. Dantis pelavoja, iltis antras dedasi. Jo, ir žiūrėkit, ir aš ką galiu, Rūt, aš tik vieną nenoriu būti blogas pranašas, Lietuvai gruodžio mėnesį bus defaultas. Ir mes eisim į didelę krizę pasaulinę ekonominę. Užjaučiu tas, kas bus ministrai, kas bus premjerai, kas bus valdančioji dauguma. Pažiūrėkit Amerikoje. Čia sako Žemaitaitis, antrą savaitę, premjeras. Aš antrą savaitę, ne, aš žinau, jeigu nedaug dievė, vat, nu, asme, pavyktų gauti daug Seimo narių, tarkim, Nemuno Aušrai, ten 10 ar ten 12, kaip aš sakau, ir ten koalicijoj, nu, tai reikia pagalvoti, kas bus ministru, kas bus premjeru ir kokią mes turėsime viziją ir vaizdą. Nes vis dėlto antrą savaitę, ką stebiu akcijų biržos Amerikoje, ką stebiu Australijoje, tai tie manęs nedžiugina, Rūta, aš tiesiai šviesiai jums sakau, ir tie procesai, kurie įvyko Kursko srityje, prieš keletą dienų mes čia visi džiaugiamės, o sakom, tvarkoju, aš irgi galvoju, nu gerai, čia iš vidaus duoda. Ir, žinai, aš kaip pamačiau vakar, Palestinos prezidentas susitiko su Putinu, Irano Hebra susitiko, žinai, Libano, ir aš taip dabar sėdžiu, ir, nu, man kažkaip ten tie, nu, Hamasai, Hezbollah ir visi kiti, nu, nėra man. Bet tai Hamaso vada irgi. O palaukit, to vada nukirto, kas iš to Irano prezidento irgi nukirto, niekai nesprendžia. Kas yra nesprendžia? Dvasinis lyderis. O kas dabar tapo Hamaso lyderis, tas, kuris organizavo spalio 10 dienos skerdynės Izraelyje? Tai, žinokit, čia... Na, jas, tu čia vieta nebūna, jo, čia yra gerai finansuojamas tarp tų banditų, tarp tų teroristinių organizacijų, lyderiai, gaujos lyderiai, jie žmonių nesirinka. Tai va, tai aš jo, ten yra 6 grupuotės, jeigu tai, nu, pažiūrėsime. Plius man Afganistanas, nu, labai, iš tikrųjų, aš tiesiai šviesiai sakau, man labai šitas neramina, nu, labai neramina. Šiaurės Korėja pradėjo neraminti procesą, ypatingai ginklų pramoniai, pasikeitimą su Rusija, technologijom ir panašiai, kas gali išpaneigti dėl brandolinio. Nu, aš to bijau, aš tiesiai šviesiai, aš sėdžiu rinkose, aš tą stebiu ir kai čia žiūriu mūsų pimpačkiukai aiškina, kad čia yra viskas labai tvarko ir aš kai matau, koks yra eksportas ir matau, kokia yra gamyba ir koks yra susitraukimas. Tas mūsų susitraukimas didelis. Tai aš taip, nu, kas iš to žiūri savo prekybos, nu bet kokiu atveju, tai aš matau savo apyvartas, tai kas iš to, kad aš prekiauju tiek pat, kiek praeitais metais, bet pagal parduodamų prekių kiekį, nu, jis yra ženkliai sumažėjęs, jeigu praeitais metais, kaip pavyzdys, aš pardaviau ten kepsnių 5000, dabar aš pardaviau 4000, bet kadangi PVM'as padidėjo, jisai pasinaikino, tai aš sumą tą patį gavau, kad už 5000. Bet kaštai, tai rūta, nu, kaštai tai yra kardinaliai, tai aš realiai, nu, nu, aš tai sėdžiu, nu, aš tą skaičiuoju. Va ir kuchnė įvyko. Gerai, klausykit, kuchnė dar vaikšto toksai su apykoje, sako Stepukonis. Kas jums žinoma? Kas iš tikrųjų vyksta? Nes dabar Stepukonis su 40 milijonų dabar jau, jau tokia istorija, mes jau šitą girdėjom, nepasakokit mums apie tai. Jo, Stepukonio istorija čia turėjau aš
Kad aš jau buvau išvažę, nu tai dvi savaitės atgal, man atrodo, jo, dvi savaitės atgal, vis tiek bokštelį sėdi ir medituoja, ne, nu, kaip žinot, gamta mano jėgų šaltinis yra. Ir aš dėliau schemas Stepukonio, aš galvoju, kiek įmanoma pralošti kazino. Susidėliau schemą, susidėjau Latvijos, Estijos, Lietuvos ir Lenkijos, sudėliau įstatymus, besidėt, nu, siek, 5 valandas sėdė, tai, nu, dirbi, 2 telefonus įsikrovo, tai geriau, kad powerbank tada turėjau, žinai, tai tas dar man pagelbėjo toj vietoj. Ir aš susidėliau schemas, pralošti, jisai šansų jokių būdą neturėjo. Neturėjo, čia yra plefas, tai, čia yra mela. Sugalvojau. Nu. Aš manau, kad įdomu. Schema yra tokia, jisai į stalą sėdo žaisti, va, ateina Žemaitaitis, atėjo Rūta ir atėjo Algis. Taip. Bet mes 3 atėjom. Rūta Janutienė yra Vytauto Landsbergio žmogus, Algis yra Gabrielius Landsbergio žmogus. Ir kadangi pas Stepukonį yra juodi pinigai, kaip aš sakau, nu jie juodi pavirsti švariais, gražiais vanšiais, ir mums reikia išgryninti pinigų, kad jūs galėtumėte finansuoti konservatorių partijos rinkimus. Taip. Ir panašiai. Ką mes susitarėm? Pasiėmėm krupėje, ane? Mes susitarėme, kad aš visą laiką pasiduodu. Praloš. Net jeigu ir turiu geras kortas, aš metu ant stalo, didinu sumas, tu praloši. Pervedi pinigus kur? Offshore'inėse kompanijose arba valstybėse, kur yra neapmokestimus. Tai čia standartinė schema per šituos, taip, per kazino. O dabar man Rūta pasakykite, kodėl generalinė prokurorė nepateikė informacijos, kiek asmenų yra įtariama su Stepukoniu, žaidžiusi ir kazino išmokės pinigų. Nėra visai šitos. O dabar įdomu, aš atsiverčiu europinį reguliavimą. Uh-huh. Europinis reguliavimas numato pareigą informuoti, kam buvo sumokėti pinigai. Taip. Taip. Čia šitą jie turėjo deklaruoti. Šiaip jau Grunskienė turėtų žinoti. Apie ką kalba? Šitas pavardas. Tai jinai šiandieną turėtų įvardinti, kad ne Stepukonio įtarimai yra pareikšti šitoj byloje, bet dar 5 asmenim. Taip. Žinote, kur aš krypstu? Bet ten jie lošia per Estiją. Jinai jau turėjo, ar jūs girdėjote, kad Grunskienė būtų kreipusi į Estijos prokuratūrą dėl bendradarbiavimo informacijos patikimo? Bet jinai nebūtinai galėjo pasakyti. Nesikreipė. Tai yra vedančioji byla, skandalingas dalykas. Aš manau, kad tai yra, nes nėra kreiptasi. Ir žinote, ką aš vedu? Tai būtų skandalas, jeigu jie ir aš vedu į Foxpay'ų. Nu. Analogija su Foxpay'ų. Taip, jie aptarnauja. Apie ką kalba jo. Rūta? Rūta, va, tau yra atsakymas. Čia? Bingo. Hebra, kaip ir tas, kaip tas, kurio tėvas buvo banko valdytojas, irgi nupirko pinigus ir Baltkepą sukūrė. Tai šitas Gustainis. Gustainis. Taip. Viens prie vieno.